Sveiki, Devilstone! Sveiki, visi nerealų žmonės! Šį vakarą su jumis grupė Frenetics. Padarysim, kad netrūktų tikrai. Mano gitara prisigėrė. Aš atvažiavau šiandien, be gitara jau buvo vakar turbūt. Tai kaip sakas, gert. Ar panašiai kaip Paulius gitarai? Patmas padarytas. Va. O jeigu nepadarytas?
padarytas, tai... Nu, bet... Ok, baras, aš pasakau, gal ir brangų pakmai padaryt, bet, nu, yra kaip ir. Aš manau, dabar laikas gyvenį šitai daryt biškį pakmą. We'll be right back.
shades cover pitfalls, and you eyes are watching you.
ir tu turi visą galvas egzūrį. Come on, yes, no remorse. We're going after misery.
tikrai norėjau tikrai galėtis. Tikiuosi svūtų? Ne! Aš smagu! Gerai. Mes irgi norim pasismaginti. Tai va, pagrosim tokį keistesnį gavą. Labai trumpam, mes neturim laiko. Labai trumpam norim atiduoti. Pasakyti ačiū vienai iš grupių, kurio gros dėl Stone rytoj. Tiesiog čia mūsų trumpas ačiū jam ir varom gal prireiko. Per šitą biškį pašokim. Pauliau Čefyras. Čefyro, ne tas, gerai, važiuok. Oh!
Ačiū! Ačiū! Sakantis gabalas bus dar vienas ačiū. Per šitą jūs patūsikim, mums reiks susikaupti, nes čia gali būti blogai. Bet pabandom, ne? Pabandom? 50-50, kad pavyks. 50-50. Palauk, 50-50. 60-40. Ok, čia iš tokias grupės Megadėčiai. Here's where I am, right in your homelands. No more.
Kiek tik įmanoma, tai pradėkit į mokam, bet jeigu iš pradžių padarėm pachmą, dabar vėl laikinai atsijungsim. Taigi, ačiū labai, gero festo visiems, ačiū dėl visą. Ačiū jums, ačiū gero, labai malonu jūsų. Visa kaip mums pasiseka, ačiū labai, ačiū labai. Žiauri gerai, ai, dar turim maikoną. Čia, jo, toks. Kapitalistinis. Jo, dar turim biškį tenai iš gyvenimo, nesvarbu, gerai. Gero, važiuojam, paskutinis gabalas, ačiū labai. Yeah.
Taip širdingai neklausiu. Kažkas yra pratikesnis už mus. Nes tokias dienas nebūna kasdieną, dėja. Prisaus, prisaus, davai, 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 this guy gets it, this guy gets it. Ačiū.